Sveiki, aš Aistė iš Meškiukų bibliotekos. Neseniai buvau pasivaikščioti ir žinote ką? Ten viskas jau taip žalia, beveik kaip Arkadijaus Rylovo paveiksle žalias triukšmas. Ar triukšmas būna žalias? Tikrai taip. Eina gaudžia žalias triukšmas. Taip Rusijoje seni žmonės sakydavo apie pavasarį. Ir iš tikro, paukščiai gieda, žvėris mauroja, žolynai stiebiasi, žaliuoja. O kai jau lapai išsprogsta, tai medžių šlamesys nei dieną, nei naktį nenurimsta. Tad kai dailininko draugas pamatė šį paveikslą, iš karto atpažino tą triukšmą ir sugalvojo tokį linksmą pavadinimą, nors pats dailininkas ten norėjo nutapyti berželius. Tai čia pavasaris? Tikriausiai. Pievos apsipilusios žiedais, žolė tokio švelnaus atspalvio, vaiskaus azūro dangus, bet medžiai jau sulapojo, tad vasara čia pat. Kodėl paveiksle nėra žmonių? Matai upę. Prie šios upės dailininkas užaugo. Kai jis dar buvo visai mažas, jiedu su broliu pasidirbo valtį ir nuolatos išplaukdavo paiškylauti. Nakvodavo ant upės kranto, kūrendavo laužus. Anamet berniukas buvo toks laimingas, kad užaugęs panoro ir kitiems parodyti, kokia didi šio krašto gamta. Žmogus prieš ją visai mažutis, tik taškas laivelyje, genumame pakilusio vėjo. Todėl dailininkas ir pamėgo tapyti gamtą. Tokius paveikslus vadiname peizažais. Prasideda audra? Visko gali būti. Debesys tamsūs, sunkus, paskui juos upės lenka šešėlis. Vėjo gūsis beržų šakas pakėlė, mažus medelius prie žemės lenkia. Bet žiūrėk, kiti medeliai stypsa sau tiesutėliai, tolumoje dangus giedras ir net tų sunkiųjų debesų nugaros saulės paauksuotos. Gal visgi nebus audros? Gal čia tik vėjas nuo upės? Juk gamta permaininga, o ir mes ant tokio aukšto skardžio užsikabarojom į pačią vėjų pagairę. Dailininkas irgi tapė ant skardžio? Jis gyveno ant to skardžio ir daug klajojo po apylinkės, bet ten nutapė tik nedidelį paveikslą, vadinamą etiudą. Didžiojo paveikslo dailininkas ėmėsi grįžęs į savo dirbtuves, mat jis mėgo tapyti labai labai kruopščiai. Tad tapydamas užtruko net 2 metus, buvo čia kur padirbėti. Paveikslas didelis, tu tilptum ant jo išsitiesti. Tikriausiai dailininkui atrodė, kad mažesnėme tiesiog netilps jo mylima plati upė. O ten tolumoje jūra? Jūra kažkur labai toli. Mes jos nematome. O šioje lygumoje išsiraizgė plati vingiuota vetkos upė su savo užutakiais ir intakais. Kokie ten laivai? Vetka didelė upė. Nuo balandžio mėnesio, kai baigėsi ledonišis, ją gali plaukėti laivai. Tiesa, paveikslio laivai keistoki. Atrodo, lyg jie būtų iš dar senesnių amžių, tarsi upė tekėtų ne tik šią lygumą, bet ir laiku. Kaip manai, į kokius laikus nuplauktum, pasukęs prieš srovę?